sveikinam Neptūną, iškovojus svarbę pergalę ir patekus į finalą. Manau, buvo labai įtemptos rungtynės ir lėmė vėl labai, labai svarbus elementai. Ir tie elementai kaip kamuoliai, kaip pataikytos baudos. O visuose tuos elementuose mes pralaimėjom. Jau nekalbant apie tritaškių pataikymo procentą. Taip kad manau tas lėmė, kad aišku, tos detalės lėmė, kad pralaimėjom vienu tašku. Noriu pasveikinti ir savo komandą, kuri kovėsi iki galo ir tikrai vienas atkovotas kamuolys šiandien nulėmė varžybų baigtį. Nu ir tiek, ką galiu pasakyti. Viskas. Bus klausimai? Sakykit, treneri, tokiam klubui kaip Lietuvos Rytas nepatikimas į finalą, kaip galima pavadinti? Tragedija, košmaras ar viskas dėsninga? Tai jau buvo toks atvejis, aš nežinau, kaip pasižiūrėkit istoriją, kaip pavadino, tai ir pervadinkit, tai pačiai, nu. O tokiam klubui kaip Lietuvos Rytas žaisti dėl trečios vietos? Užteks motivacijos jums asmeniškai, komanda kažkaip motyvuoja? Klausykit, kalbam apie profesionalų sportą ir apie profesionalų klubą, tai nežinau, ką aš jums galiu dar pasakyti. Nu, tokiam klubui kaip Lietuvos Rytas irgi reikia žaisti ir vykdyti savo prievolės ir panašiai, taip kad čia nėra nori, nenori ir panašiai, taip kad matėt, kokia situacija yra. Aš galvoju, visos serijos toną uždavė pirmos rungtynės, kurios skiriasi nuo visų kitų, nes, manau, visos kitos rungtynės, keturios buvo dviejų taškų arba vieno skirtumo, pirmos buvo absoliučiai nepasisekę, pralošėm aikštės pranašumą, jį paskui atsikovojom, bet, manau, tos pirmos rungtynės buvo esmė ir uždavė toną visai serijos eigai. O dabar yra taip, kaip yra, ir mes čia nieko naujo neprigalvosim, nebent LKL pakeis nuostatus ir nereik žaisti dėl trečios vietos.